Sveiki visi, su jumis ir vėl aš Austėja iš Qubits ir sveiki atvykę į naująjį tech naujienų epizodą. Pažiūrėkit, kokį kiutalą šiandien su juo turiu. Dar nesugalvojom jam vardo, tai jeigu turit kažkokių tai vardo pasiūlymų, parašykit komentaruose. O šiaip turiu jums pasakyti du dalykus. Pirma, užsiregistruokit mūsų Valorant turnyrę, kuris prasidės jau lapkričio 9 dieną ir dvi finalinės komandos turės galimybę žaisti gyvai Topo centre Vilniaus Akropolyje ir laimėti 1500 eurų. Taip pat bus daugiau kitų prizų kitoms komandoms, kuriuos pranešėm jau netrukus, tai jeigu norit sekti visas naujienas, nepamirškite nueiti į mūsų Facebook eventą, kurio nuorodą paliksiu apačioje descriptione. O antras dalykas, eikit pažiūrėti mūsų video su Mantu Stonkumi, kurį paliksim kažkur čia ir galit paklikinti. Labai smagus videkas, šiaip labai smagi filmavimo diena tikrai buvo, tai ačiū labai Mantui ir eikit žiūrėti, ką ten gero jam subildinom. Tiksliau, ką jis pats savo susibildino. O dabar galim šokti žinias. Jei jums neužtenka telefono arba laikrodžio žadintuvo, Nintendo jums sukūrė dar vieną papildomą prietaisą saldaus miego nutraukimui. Jie pristatė Alarmo išmanųjį žadintuvą, kuris puikiai atspindi smagų ir spalvotą Nintendo stilių. Žinoma, jo spalva raudona, o pagrindinis išskirtinumas tame, kad jūs prikels nebeerzinantis įprasto žadintuvo pipsėjimai, o Nintendo žaidimų muzika ir vaizdai ekranėlyje. Galėsit nuo šiol keltis su 5 skirtingų žaidimų grojaraščiais, turinčiais po 7 dainas. Grojaraščiai bus iš Super Mario Odyssey, Pikmin 4, Splatoon 3, Ring Fit Adventure ir The Legend of Zelda Breath of the Wild žaidimų. Turbūt įdomiausia funkcija yra ta, kad jei pajudėsite dar gulėdami lovoje, žaidimų garsai prisitaikys prie jūsų judesių, o jei atsistosite iš lovos, žadintuvas pats išsijungs. Tad nebereikės nieko maigyt, kratyt ar bandyt pasiekti, taip kaip telefono ar laikrodžio. Alarmo taip pat pagal jūsų miego poziciją ir judėjimą miegant galės stebėti jūsų miego aktyvumą. Taip pat žadintuvas turi papildomų funkcijų, kaip tik atsigulus vakare, grojama mieguistumą ir nusiraminimą skatinanti muzika, prie jūsų miegojimo režimo prisitaikantis žadintuvo režimai ir galimybė susiekti žadintuvą su Nintendo paskyra. Žadintuvo Alarmo bus galima įsigyti už 90 eurų ir kol kas tik Nintendo Switch Online nariams. Oficialus išleidimas visiems planuojamas 2025 metų pradžioje. Tad ar verta jį pirkti, spręsti jums ir turbūt jūsų vaikams. 2024 m. spalio 29 Rockstar Games kartu su Double 11 pagaliau po 14 metų išleidžia Red Dead Redemption kartu su Undead Nightmare zombių priedu stacionariems kompiuteriams. Šis tiek ilgai lauktas žaidimas kol kas nuo praeitų metų buvo prieinamas tik ant Nintendo Switch ir PS4 konsolės. Kas įdomiausia, kad Red Dead Redemption yra Red Dead Redemption 2 tęsinys, o ne priešistorė. Tad visi, kurie jau praėjo antrą dalį, tikrai bus laimingi galėdami susipažinti su pilna RDR istorija, kuri pasakojama praėjus 2 metams po RDR 2. RDR pasižymės patobulintą 4K grafiką net iki 144 Hz HDR10 palaikymu ir pritaikymu ultrawide bei super ultrawide monitoriams. Žaidimas bus suderintas su naujausiomis Nvidia DLSS 3.7 ir AMD FSR 3.0 technologijomis. Tad atrodys tikrai puikiai. Red Dead Redemption turėtų Steam, Rockstar Store ir Epic Games Store platformose pasirodyti jau spalio 29 dieną, kaip tik prieš Halloweeną. Pagaliau ne tik konsolių, bet ir kompiuterių turėtojai galės sudalyvauti epinėje Van der Linde gaujos medžioklėje kartu su pagrindiniu veikėju Johnu Marstonu. Prieš porą savaičių Tesla Warner Bros. Studijoje Los Andžele surengė We Robot renginį, kuris buvo skirtas pristatyti naujuosius Tesla Robotaxi, dar kitaip vadinamus Cybercab automobilius. Elonas Muskas su tikru pasididžiavimu kalbėjo apie svarbų Tesla žengtą žingsnį autonominio vairavimo technologijose. Šis elegantiškas dvivietis taksi automobilis bus visiškai elektrinis, be jokių tradicinių vairavimo prietaisų ir veiks tik naudojant specialią Tesla savarankiško vairavimo technologiją. Kitaip trumpinama FSD. Spėjama, kad tokie taksi automobiliai, nereikalaujantis jokių vairuotojų, gali netolimoje ateityje visiškai iš rinkos išstumti tokias įmones kaip Uber, Bolt ir Lyft. Tačiau ką reikės daryti žmonėms, staiga tapusiems bedarbiais, kurie visą gyvenimą dirba tik pavėžėjimo įmonėse? Muskas teigia, kad automobiliai be vairuotojo bus nuo 10 iki 20 kartų saugesni nei su vairuotoju. Tai gal ne taip ir blogai, bet tas faktas, kad žmogui įlipus į taksi nėra jokios galimybės atsidaryti durų iš vidaus, šiek tiek gąsdina. Ar ne taip, mano draugai klaustrofobai? Tačiau įdomiausia tai, kad ne Tesla Robotaxi automobiliai tapo renginio pažiba, o renginyje buvę Tesla humanoidai Optimus. Jie ne tik tiekė svečiams gėrimus, įteikinėjo dovanas, bet ir bendravo su jais ir šoko renginio viduryje įrengtame taip vadinama geizbe.
Tik paskui išaiškėjo, kad robotams slapta padėjo tikri žmonės tik per atstumą. Vanessa? Yes, Vanessa. Pleasure to meet you, Vanessa. Have a great night. Bet kokiu atveju tai atrodė įspūdingai, ko visada ir siekia Muskas savo gaminių pristatymais. Tai tik rodo, kad Tesla vis daugiau dėmesio skiria robotikai ir dirbtiniu intelektu paremtiems sprendimams. Kadangi Tesla siekia tapti autonominio mobilumo lyderę visame pasaulyje, Cybercab vertė neturėtų viršyti 30 000 JAV dolerių, kas yra labai pigu kaip automobiliai, o jos eksploatavimas keliuose planuojamas iki 2027 metų. Nei telefonas, nei normalaus dydžio planšetė. Kas? Po 3 metų nuo išleidimo Apple pristatė atnaujintą iPad mini 7. Šiame modelyje bus naudojamas 30% greitesnis A17 Pro lustas, 25% greitesnė vaizdo plokštė ir dvigubai greitesnis jų taip vadinamas Neural Engine. Planšetė veiks su papildomomis Apple Intelligence funkcijomis ir pažangiomis Apple dirbtinio intelekto galimybėmis. Joje taip pat bus Wi-Fi 6E lustas ir greitesnė USB-C jungtis. iPad mini 7 turės pagerintą ekraną, patobulintas kameras ir ją bus galima naudoti su Apple Pencil Pro pieštuku. Tačiau jei turit iPhone 16 Pro Max, tai šita planšetė skamba kaip nelabai reikalinga. Gal vaikams nebent? iPad mini 7 į rinką buvo išleistas jau šią savaitę už 460 €, o versija su SIM kortele kainuos apie 600 €. Planšetė turės dvigubai daugiau bazinės atminties nuo 128 GB ir naujus spalvų variantus - mėlyną ir violetinę. Violetinę aš labai mėgstu. Netikėtai nutekėjo informacija apie būsimus Intel Core Ultra 200 serijos procesorius su Arrow Lake architektūra. Testavimo metu nauji procesoriai buvo 13% greitesni nei 14 kartos Intel Core i9, tačiau vis tiek neaplenkė naujų 9 kartos Ryzen procesorių. Tad tikimasi, kad šie procesoriai pakeis Intel Raptor Lake procesorius ir turės tikrai reikšmingo atnaujinimo, kaip pavyzdžiui pertvarkytus P ir I branduolius pasižyminčius didesniu IPC našumu. Nors Core Ultra 9 285K procesorių taktinis dažnis gali iš pirmo žvilgsnio atrodyti mažesnis iki 5,7 GHz palyginus su 6 GHz i9, tačiau dėl prieš tai minėtos patobulintos branduolių architektūros turėtų būti užtikrintas geresnis bendras procesorių našumas. Intel ir toliau siūlys procesorius su integruota grafika ir be jos, K serija ir KF. Kai kurie variantai, esant dideliai apkrovai, pasiekia 250 W galios ribą, kas vis dar kelia susirūpinimą, dėl kurio Intel pastaruoju metu nėra populiariausias procesorių tiekėjas. Tikimasi, kad šie procesoriai pasirodys dar šių metų pabaigoje kartu su naujomis LGA 1851 modelinėmis plokštėmis. Ir taip pat juos bus galima įsigyti pas mus. Pasirodo, Microsoft yra labai sneaky. Nauja Xbox Series X versija, kodiniu pavadinimu Brooklyn, bus išleista dar šiemet. Atnaujintas modelis, galima sakyti, atrodys lygiai taip pat kaip ir prieš tai, tad perkant konsolę didelė tikimybė, kad net nežinosite, ar perkate atnaujintą ar seną versiją. Ypač tie, kurie nesidomi mūsų naujienomis. Tad kas visgi buvo atnaujinta? Atnaujinta motininė plokštė. Nebėra diskų skaitytuvo, tad konsolė bus visiškai skaitmeninė ir turės net dvigubai daugiau atminties. Palaikys Wi-Fi 6E, kuris užtikrins greitesnį ir patikimesnį žaidimo atsisiuntimą be laidžių ryšių. Na ir galima sakyti, kad atnaujintas 6 nanometrų nano lustas, kurį Sony naudoja jau prieš 2 metus. Kada kažkas geresnio Microsoft'e. Taip pat bus išleistas naujas valdiklis kodiniu pavadinimu Sebille. Jame bus įdiegtas haptinis grįžtamasis ryšys, akcelerometras ir Bluetooth 5.2. O kas fainiausia, kad valdiklį galėsite tiek įkrauti, tiek naudoti su baterijomis. Nauja Xbox Series X konsolė kainuos nuo 415 iki 550 €. Tai tiek tų žinių šios dienos Tech naujienų epizode. Labai ačiū, kad vėl mane žiūrėjot. Nepamirškit užsiregistruoti Valorant turnyre, nes jis prasideda jau lapkričio 9 dieną, o registracija užsidaro lapkričio 3. Ir nepamirškit nueiti pasižiūrėti mūsų video su Mantu Stonkumi ir pakomentuoti, ką norėtumėt dar pamatyti pas mus svečiuose. Viską paliksim description'e, taip pat galite spausti čia, arba čia, arba čia, arba čia, arba čia. Ir susitiksim kitą savaitę. Ate!